Sveiki. Šį kartą daugelio jūsų prašymų apžvelgsime štai šį oranžinį ugnies keltuvą. Taigi pabandysime su juo užkurti beržo tošį. Štai čia turiu prisirinkęs beržo tošis. Ir pažiūrėsime, kaip jis kelia ugnį ir kaip greitai pavyksta su juo užkurti. Visų pirma, šiek tiek pasišiaušėme beržo tošį. Štai pasišiaušėme beržo tošį ir bandome per kelis kartus štai iš trečio ar ketvirto karto puikiai pagriebė. Taigi tikrai gerai skeliantis keltuvas ir pakankamai nebrangus. Tai tiek šiam kartui.